pas mane gyvenime vinilas, aš vis nuo vaikystės atsirado. Tai aš gal 4-5 metų būdamas vaikas sėdėdavau prie vinilų ištisas dienas. Pasakas klausydavau, mamos kolekciją perklausydavau. Iš didžiai pusės, grinai iš plokštelio, tai atsirado biškį vėliau, nes mes pradėjom, žodžiu, su draugais domėtis, groti. Tai ne vinilais, o vinilai buvo tokia prabanga pas mus. Tai, bet pirmą vinilą grojimui nusipirkau gal 99 metais kažkur. Lietuvoje buvo bodegas. Buvo bodegas, ten sunešdavo tokių įdomių vinilų. Ten. Nu, paskui prasidėjo internete irgi online. Nu, ne. Mes iš tikrųjų tai grojom kasetėm. Aš buvau perdaręs kasėčių, kasetinį magą, išsivedęs pičą, kad galėčiau miksuoti, tai namuose aš mokiausi taip groti. Tai dėl to tas vinilas kažkaip reikėjo tik pagauti, kaip pafas elgiasi. Skaičiau, aš niekad neskaičiavau iš tikro. Ta prasme, man asmeniškai yra svarbu ne kiekis, o kokybė kolekcijas. Tai yra tokių įrašų, tarsi, tu perki dėl vieno gabalo, tu įgroji, pasidedi, po kiek laiko dygini savo kolekciją ir toks, o, kas čia, iš kur čia? Tokių įdomių atradimų būna. Taip, taip. Prieš grojimą, žinai, kai ką čia pagroti, aš neturiu naujų vinilų kažko ten būtent pagroti, bet atrandi tiek, ko nesigrojas. Tai tas buvo labai smagu. Per gigus maišo, jo, nes labai daug ateina muzikos, kurios nėra išleista dar. Nes yra daug pažįstamų, draugų, kurie leidžia, bet, sakykim, promo atsiunčia ten prieš 2, prieš 3 mėnesius. Tai ir norisi pasuportinti draugus ir pagroti gerą muziką ir ekskluzyvą, kurio dar nieks neturi realiai. Tai yra didžiai. Ir plus savo, aišku, irgi kas neišleista, pratestuojam. Arba masteringas padarytas, test presas neatvažiavo, o jau gali pagroti. Na, kai būna, aišku, kai užsėdi, taip tu periodiškai galbūt užsėdi online dažniausiai, tarsi jau tokie didesni pirkimai galbūt, ir viską išėlės. Realiai nesistengiu ieškoti žinomų atlikėjų, bet tiesiog, sakykime, atsidarau techną ir einu viską išėlės, kad atrasti kažką, ko galbūt nežinai. Bet stengiuosi, kai būnu, sakykime, kažkur ir užsienyje groju, tai rekord šopus būtinai aplankyti ir būtinai ką nors pagrėpti tenais. Tokia įdomesnė. Užsienyje tai visiškai kiekviena, o Lietuvoje tai būna taip, kad ne visur yra galimybė. Tai čia būna įvairiai, bet pagrindė užsienyje tai vinilas, na, kažkur 80 plokštelių tai visada turi susirinkti. Tarsi, vinilė muzika yra gal šiek tiek tylesnė, jinai taip gal minkščiau šiek tiek groja. O skaitmeną jau ten pušina, masteringą darant jau to the limit. Tai ten gal šiek tiek kitaip, bet jo, žemi tokie gal smagesni iš vinilą. Ir man pačiam groti vinilą žymiai smagiau. Gal ir publikai, sakykime, ne, būti jiem įdomiau, nes daugiau veiksmo. Si didžėjus, tai tu skrolini, ne, ten mygtuką paspaudi ir tiek. O čia yra toks įdomesnis, nu, bent jau man atrodo, performansas, kai tu groji. Kad nusidėvi, būna. Tarsi būna tokių vinilų, kurios groji kiekvieną kartą. Tai yra mano paties, sakykime, releizas, kurį groju praktiškai kiekvieną kartą. Paskutinius gal 3 metus. Tai labai gerai, kad dabar yra represas ir galiu pakeisti. Kolega Andrei Puškariov, aš nusinčiau jam dovanų Redscale 8 plokštelę, tai sakė, jau baigė nusidrožti, tai jau teko antrą kopiją siūsti. Visada, pavyzdžiui, iš savo turiu visada šitas. Outwards from Lanekėje, čia Dance Floor Destroyeris.
gilusis toks, sakykim tai, dar visada turiu iš Discotago labai toks acidą 300, yeah. Dar yra aišku iš old school'o irgi acidą, 85 metai įrašyta, fantastika. Irgi bičiulio leiblas Odd Even, tai Andre Kronert leiblas, šitas Johannes Heil. Labai fainas irgi. Praktiškai irgi metus pusantrų išbėga niekad neišeina. Yra va toks vat, irgi atradimas. Čia yra iš Rusijos leiblas Svet. Ir yra Anton Kubikov gabalas DJ Deep. Šitas irgi labai sunkiai išbėga išeina. Mūsų leiblė Greyscale, naujas vinylas, Mike Schomer. Šitą soldautinu per 3 savaitės visą tiražą.